Laidą remia Kakės Makės pasaulis. Apsilankykite jame Vilniaus ir Kauno akropoliuose. Labas, draugai! Kaip jums sekasi? O ar pasilgote mūsų? Labai gerai. Džiaugiuosi, kad esame mano laboratorijoje, nes šiandien padarysime labai įdomų eksperimentą. Kadangi už lango jau ruduo ir darosi šalta, o ir kakemakė vis burba, kad jai vis tamsiau ir tamsiau. O kodėl nykštuk rudenį lauke darosi vis tamsiau ir tamsiau? Aš apie tai tau papasakosiu kitą kartą, kakemakė, gerai? Gerai. Gerai. Tai aš šiandien nusprendžiau, kad mes pasigaminsime burbuliuojančią lempą, kuri tikrai mums suteiks daug džiaugsmo. Gerai? Gerai! Gerai. Gerai. Pradėkime. Mums reikės... Ko mums reikės? Mums reikės butelio. Į butelį aš jau supyliau vandens. O kodėl tu upyliai vandens? Nes toks eksperimentas, kakė makė. Gerai? Gerai. Tuomet ko dar reikės? Tuomet mums reikės aliejaus. O kokio aliejaus reikės? Tinka ir saulėgražų aliejus. Taip, tuomet maistinių dažų, galima turėti ir blizgučių. O blizgučius mes dėsim į vidų? Aha, dėsim. O kiek blizgučių reikės įdėti? Kiek tik panorėsim. O ką dabar reikės daryti? O tada mums dar reikės ir šnipšiančių tokių tablečių. O kodėl reikia šnipšiančių tablečių? Nes jos burbuliuoja, ką kema. Taip. Gerai. Tai dabar tau pirmoji užduotis. O, kokia užduotis? Įpilti čia aliejaus. Pilk iki čia. Iki kiek? Iki čia. Jau iki galiu pilti? Tešto. Taip, jau gali pilti. O dar reikia? Taip, pasakysiu, stop, tada nebereikia. Stop! O, gerai. Spėjau? Taip, spėjau. A, gerai. Užsukime, kad neišsipiltų. O kodėl? Kad neišsipiltų. A, gerai. Ką dabar reikia daryti? Dabar išsirink kokią nors spalvą ir įlašink kelis lašus čia. O kokią spalvą išsirinkti? Kokia gražiausia, raudona, mėlyna, geltona ar žalia? Mėlyna? O kas už raudoną? Aš už raudoną. Tu už raudoną. Man labai patinka raudona spalva. Lašinam raudoną. Nuspręsta. Nuspręsta. Nuspręsta, lašinam raudoną. O kiek reikia lašų lašinti? Na, galime lašinti 5. 5? Tik tiek mažai? 50, o vienas, tik 5. Vienas. Du. 3. Dar galima? Taip. 4. 4. Dar galima? 5. Gerai. Dabar užtenka? Galima įberti ir blizgučių. O pirmą reikia užsukti? Taip, gerai. O kiek blizgučių įberti? Na, taip atsargiai, taip truputėlį. O kiek yra truputėlį? Truputėlį mažiau negu daug. Gerai. O? Ar jau truputėlį? Taip, jau truputėlį. O gal dar truputėlį? Na, jeigu tik tu nori. Dar truputėlį? Taip, dar truputėlį. Gerai, jau, tikrai užteks. O gal dar truputėlį? Leis, labai mažai. Labai gražu. Gal norėsi pasigaminti po to dar vieną lempą? Ta, gal ir norėsiu, o ką dabar reikia daryti? O dabar aš sutraiškysiu tau šnipšiančią tabletę. O kodėl reikia ją sutraiškyti? Kad būtų kuo daugiau gabaliukų. O kam reikia daugiau gabaliukų? Kad būtų daugiau burbuliukų. O, gerai. Nori pamatyti burbuliukus? Noriu pamatyti burbuliukus. Gerai, dabar mesk tabletės gabaliuką. Vieną tik tai? Čia labai daug burbuliukų. Burbuliuoja dabar. Antras. Trupinėlius aš čia irgi įmesiu. O galima dar? Dar, gerai, dar pusę kitos tabletės. Dar pusę, dar. Gerai. Matot, kaip burbuliuoja. Dabar uždarome. O kodėl reikia uždaryti? Kad neišsipiltų. A, o ką dabar darysim? Matai, kaip burbuliuoja. O, ir blizgučiai žiūrė, kaip leidžiasi. Jau linksmiau? Aha, bet nykštų sakai, lempa bus, bet ji nešviečia. A, o kad šviestų, reikia pasiskolinti iš mamos arba tėčio telefoną. Arba kokį nors prožektorių. Mes šiandien pasiskolinsim tavo tėčio telefoną, gerai? Gerai. Gerai. Kur tėčio telefonas? Čia. O, gerai. Čia. Moki jau įjungti prožektorių? Tai aišku, kad moku. Moki, gerai. Tai žinoma, kad moku jungti prožektorių. Telefonuką hematį, tai tikrai nuokį naudotis, gerai. Ir žiūrėkime. Prožektorių padedam apačioj, kad apsišviestų dar iš apačios. Matosi? Kaip gražiai... Kaip gražiai šviečia! Ir kaip gražiai burbuliuoja. Geras, nykštuk, bet kaip tu sugalvoji pagaminti tokią lempą?
kakė makė. Tu šiandien uždavinėjai labai daug klausimų, kaip kokia žurnalistė. Žurnalistė? O kas yra žurnalistė? Va, matai, dar vienas klausimas. Tu nežinai, kas yra žurnalistė? Ne, nežinau, kas yra žurnalistė? Tuomet keliaujam, išsiaiškinsim, kas tie žurnalistai. O, keliaujam. Oho, kur tu čia mane atsivedi, Nikštuk? Mes esame televizijos studijoje. Keliaujam, susipažinsim su mano draugu žurnalistu. Štai ir Artūras. O, labas, Artūrai. Sveiki, Nikštuk. Labas, o čia kas? Kakė makė. O, mano vaikai visas knygas visą laiką skaito, žiūri, klausinėja, kas šitą merginą. O, dabar žinosi. Labai malonu. Tai žinok, Artūrai, šiandien kakė makė uždavinėjo dausybę klausimų. Galva pradėjo skaudėti. Pradėjo, neradau visų atsakymų. Ir Nikštukas mane pavadino žurnaliste. Aha. Tai ką jisai čia norėtų pasakyti? Kodėl žurnalistai, jeigu daug klausimų uždavinėja? Sikričiuosi dėl to, kad žurnalistai visada labai daug klausimų uždavinėja. Taip? Visiems. O tai jūsų toks darbas yra? Tai mes iš to ir gyvename praktiškai, kad mes uždavinėjame klausimus visų pirmiausia, po to tos klausimus aprašome, parodome ir dar mums už tai dar pinigus moka. Ai, tai jūs ne tik uždavinėjat klausimus, jūs dar ir kažką rašot? Taip. Aha, o ką jūs ten rašot? Nu, tai priklauso, ką tas žurnalistas daro. Tai jeigu jis dirba, kaip pavyzdžiui, žiniuose arba kur nors naujienų portale, tai jis tada uždavinėja klausimus visokiems dėdėms su barzda arba su ūsais arba tetoms, arba merginoms kokiems nors apie tai, ką jie veikia, ką darė, ką gali dar padaryti gero Lietuvai, kodėl jie daro vieną dalyką, o ne kitą, pavyzdžiui. O tai bet kažko, gal kartais ir blogo kažko padarė. Taip, o tai bet kokias dar klausimus uždavinėti? Taip. Bet ką klausti? Pavyzdžiui, iš kur atsirado mėnulis, irgi galite paklausti? Galime, tik nežinau, kaip tada pažiūrėtų tas žmogus, jeigu mes klausinėtume jo tokių dalykų, nes bent jau žurnalistai tai jau turi žinoti, iš kur atsirado mėnulis. Tam yra ir mokslai, jie turi mokytis kokius 4 metus tikrai. O tai ką tu tokia mėkinį galvoji, kad be mokslo kažkas gali būti tokio? Aš galvoju, kad aš jau galiu būti žurnalistė. Ne, reikia ir pasimokyti. O tu, kai klausinėjai, turi mikrofoną? Turėjo. Ir taip darai, taip, labą dieną. Nu būna, vat, pavyzdžiui, prisiektas mikrofonas. Aha, toks. Bet būna mikrofonas, kurį mes, pavyzdžiui, duodam pašnekovams, kai jį kalbinam, jį pakišam jam, nes dažniausiai žmonės neturi mikrofonų su savimi. Tai jau reikia tą mikrofoną parodyti? O, galima? Aišku, kad noriu pažiūrėti. Tai aišku, kad galima. Tai Nikštukai, spraktel, kad mes persikelsim į kitą vietą. Keliaujam ieškoti mikrofoną. O, kur mes čia atsiradom? Gal aš papasakosiu. Mes čia esame naujienų portalo TV3 LT studijoje, nes mes turim šiaip ne vieną televizijos studiją. Turime žinių studiją, turime čia portalo studiją, turime dar visokiausių studijų, kurgi yra filmuojamos kitos laidos. Tai čia yra filmuojami įvairiausi pokalbiai su įdomiais, žymiais žmonėmis. O čia tai mikrofonas gal? Taip, ką kai matė, čia yra mikrofonas, su kuriuo mes kalbiname žmonės ir jiems kišam čia prie pat burnos. Va, panašiai kaip Nikštukas, kad šnekėtų, nes jeigu šneka žmogus, tai vat turi geriausia, kad šnekėtų va čia į mikrofoną. Tada geriausiai jis rašo balsas. Ai, supratau, vienas pakalba, kitas pakalba. Taip. Vienas pakalba, kitas. Taip. Supratau. Nu, tai tu gali pasibandyti dabar. O, galima? Tai aišku, paklausinėk Nikštuką, kaip sekasi. O aš pažiūrėsiu. Gerai, ačiū labai. Ačiū, Artūrai. Prašom. Labą dieną, netvarkos Nikštuk. Labą dieną, žurnalistė Kakė Makė. Aš norėjau paklausti, kiek šiandien vaikų nesusitvarkė kambarius? Na, pagal naujausius statistikos duomenis, prieš miegą pamiršo 7 vaikai. Ojojoj, o čia sakykite, netvarkos gerbiamas Nikštuk, čia yra daug pagal statistiką? Ne, situacija gerėja, vaikai tampa vis tvarkingesni. Aha, tai vis randate mažiau žaislų negu prieš tai. Taip, ir tėveliai vis tampa laimingesni, nes jų vaikai tvarkosi. O Nikštuk, ar tau neliūdna, kad vis mažiau vaikų nesusitvarko kambarių? Ne, tada man lieka daugiau laiko ilsėtis. Laidą remia Kakės Makės pasaulis. Apsilankykite jame Vilniaus ir Kauno akropoliuose. Laidą remia Kakės Makės pasaulis. Apsilankykite jame Vilniaus ir Kauno akropoliuose. Draugai, žinokit, žurnalisto darbas yra toks nuostabus, toks įdomus, viskas. Dabar aš noriu būti žurnalistė, o jūs gal irgi norite būti žurnalistais? Taip,
O žinai ką, Kemakė, man iš tikrųjų labai įdomu sužinoti, kuogi norėtų tapti vaikai užaugę. O žinok, aš nikštuk tai norėčiau būti akrobatė, krepšininkė, žurnalistė, norėčiau būti gaisrininkė, gydytoja. Labai šaunu ką, Kemakė, bet aš noriu sužinoti, kuo tavo draugai užaugę norėtų tapti. Gali būti ūkininku. Noriu būti mama. Mama. Auksaplaukė. Prezidentė. Gaisrininkas. Fotografas. Nieko savo, nikštuk. Tu žinok apie kai kuriuos vaikų svajonių darbus? Aš ne nebuvau susimaščiusi. Pavyzdžiui, būti prezidentė užaugus. Arba karininku, arba ūkininku, arba... O žinai ką, Kemakė, man arba atrodo, mama? Tavo draugai labai šaunus, bet man dar kilo mintis. O jie moka uždavinėti klausimus, bet ar žino patys atsakymus į visus klausimus? Ištuk, tu čia taip paslaptingai pasakė, aš nieko nesupratau. Aš norėjau pasakyti, kad atėjo laikas netvarkos nikštuko viktorinai. Valio! Ir šiandien prie mūsų prisijungia, kuo tu vardu? Salomėja. Dalyvė Salomėja. Ar pasiruošiai Salomėja? Taip. Gerai, pirmasis klausimas. Kur gyvena kengūros? Pirmas variantas – Lietuvoje, antras variantas – Antarktidoje, trečias variantas – Australijoje. Kaip tau atrodo? Australijoje. Australijoje? Teisingai, paplojam Salomėjai. Kokia šaunuolė. Šaunuolė Salomėja. Keliaujam prie antro klausimo. Antrasis klausimas. Kiek spalvų yra vaivorykštėje? Viena spalva, nulis spalvų ar septynios spalvos? Septynios. O, labai staigiai sugalvojai, teisingai žinai. Paplam! O dabar trečiasis klausimas, labai labai sunkus. Pasiruošiai? Taip. Nebaisu? Ne. Gerai, trečiasis klausimas. Prie kokios jūros yra Lietuva? Prie Sriubos jūros, prie Ramiojo vandenyno ar prie Baltijos jūros? Prie Baltijos jūros. Prie Baltijos jūros, sako Salomėja. Ir atsakymas. Kaip tau atrodo, kokia makė, teisingai? Teisinga! Taip, teisingas, paplojam Salomėjai! Vaikai, labai svarbu uždavinėti daug klausimų, nes kai juos uždavinėjai, gali sužinoti daug atsakymų. Ir tada tapsite protingi kaip aš. Arba aš. Arba kaip Salomėja. Arba kaip Salomėja. Iš tikrųjų. O jeigu kyla tokių klausimų, į kuriuos nėra atsakymų, galite parašyti mums ir mes galbūt jums atsakysime. Taip, būtinai mums parašykite. Iki susitikimo. Iki. Ačiū, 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 ačiū. Nebūna per dažnai. Ačiū, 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 ačiū. Sušildo taip mielai. Ačiū tau, tu ir pats žinai. Laidą remia Kakės Makės pasaulis. Apsilankykite jame Vilniaus ir Kauno akropoliuose.